VIP-zone. Lauko baldai, spa baseinai, hamakai, gėlių vazonai ir griliai tavo kiemo VIP-zonai. Mili žiūrovai, o dabar, kaip įprasta, metas pokalbiui. Laikykitės ten ir šio vakaro svečias, ponios ir ponai, plojimais pasitikite. Alytaus meras Vytautas Grigaravičius. Labas vakaras, mere. Prašau. Kažkaip per daug jums ploja, alitiškai. Nei gera. Aš aišku, atsiprašau iš karto, mere, kad gal truputį painiosiu jūsų Skverneliu, nes, nu, žiauriai jūs panašus esat. Nes ir karjera ta pati, ir daro tai, kas, kaip ir minėjom, kas dar buvo madinga. Jūsų nepainioja, pavyzdžiui, niekada su... Jūs pirmas. Aš pirmas. O šiaip, policininkas, tada aukšto rango policininkas ir tada į politiką. Kodėl žmonės uniformą patraukia į politiką? Arba jau nusiemusius uniformą? Aš nesu politikas. Ir dabar, nu čia dabar. Dalyvauju politikoje šiuo metu, bet nesu politikas. Aš širdyje esu policininkas, policijos pareigūnas. Tai, čia, palauk, čia kažkokia naujiena. Aš dalyvauju politikoje, bet nesu politikas. Čia kaip pavyzdžiui, aš nežinau, aš žaidžiu šachmatės, bet aš nesu šachmatininkas. Mano sprendimas dalyvauti savivaldos rinkimuose į mero poziciją susijęs su tuo, kad, na, aš esu alitiškis, čia gimęs, užaugęs, ir man buvo skaudu matyti įvairius skandalus, kurie lydėjo miestą daugelį metų. Tame tarpe ir tas, at, kurį čia jūs demonstravote prieš kurį laiką. Tai būtent tie dalykai ir perpildė tą kantrybės taurę ir tiesiog norėjosi ateiti ir parodyti, kad miestą galima valdyti kitaip, be skandalų, ir kad miestą gali valdyti nebūtinai politikai, kad tai gali valdyti ir žmonės, kurie niekuomet politikoje nedalyvavę. Tai mes tą mėginame daryti su savo komanda. Kaip, aišku, mums sekasi tai spręsti rinkėjams, spręsti žmonėms. Vieni dalykai sekasi, kiti galbūt nelabai sunkiau, bet mes dirbame. Dirbame iš širdies, dirbame sąžiningai. Tai tiesiog noras įrodyti, kad miestas gali apsieiti be skandalų. Vytautai, bet o nemanot, kad, pavyzdžiui, jūs va taip rinkimuose išmušėt iš balno tą va tikrą lyderį? Todėl, kad ponas Krasnickas buvo faktiškai turbūt vienintelis Lietuvos politikas, reikia pripažinti šitą, aš kalbu ir apie aukščiausio rango politikus, kuris labai aiškiai nubrėžė kryptį Lietuvai. Kai jo paklausė, kur eina Lietuva, jis pasakė, tegu eina ta Lietuva, nu, ta prasme, kryptis buvo bent jau labai aiški. Ar jūs, pavyzdžiui, turite kryptį Lietuvai? Tikrai turiu. Ir ten pat? Ir ta kryptis priešinga. Ta prasme, ta kryptis, tai kaip ir Lietuvos miestą. Kaip Alytaus miesto, taip ir Lietuvos klestėjimas. Gerai prasme, tai yra darbo vietų sukūrimas, investicijos, tai yra emigrantų sugražinimas, na, jų vaikams sudarimas sąlygų, kad jie čia jaustųsi pilna kraujais, pilnateisiais šalies piliečiais. Tai tokia kryptis. Vienu laikotarpiu jūs buvote lyg ir Sauliaus Skvernelio viršininkas. Buvo. Koks jis buvo pavaldinys? Ar teko susidurti? Ar bardavot? Pavaldinis buvo geras, drausmingas. Drausmingas. Ja. Ką pasakydavo, tai ar padarydavo? Policijos sistema to ir skiriasi nuo politinės sistemos, kad ten yra drausmė, yra tvarka. Jeigu yra priimtas sprendimas, tai gali nebejoti, žinai, kad jis bus įvykdytas laiku ir kokybiškai, ko nepasakysi apie politinį gyvenimą, kur dažnai būna taip, kad lyg tai atrodo sutarimas tarp politinių judėjimų, kad vat, galbūt spręsim tą klausimą vienaip, po to pasirodo aš po nakties ar kaip, kad ten jau, žodžiu, viskas susijaukė ir visiškai kitaip sprendimi tie dalykai. Tai vat, tokie skirtumai. Premjeras yra pasakęs, kad jeigu mes nebus policinė valstybė, tai bus kriminalinė valstybė. Jūs sutinkat su tuo? Dalis teisybės yra. Jūs ką tik taip pats kalbėjote prieš tai apie situaciją futbolo federacijoje. Tai, taip, aš ten norėčiau policinės valstybės su bananais, su viskuo. Nebūtinai, tai turi būti teisinė valstybė. Teisinė, kur galėtų, kur įstatymas turėtų viršenybę, o ne kažkokie sutarimai, šešėliniai ten sutarimai, pinigai neaiškus ir panašiai. O negalima būti trumpam su bananais ir jau po to, kad galiotų įstatymą? Ne. O kokia buvo jūsų pravardė policijoje? Vat Skvernelio pavardė, pravardė mes visi žinom. Jį atkeliavo kartu su juo, tikriausiai.
Ar... Šiaip, o jūsų kokia buvo pravardė? Mane vadino Grigu. Su tai pavardės trumpinys. Kažkada, kai dirbau Alytuje ir teko ten su vietinėm organizuotinų nusikalstamų grupuotėmis kovoti, ir tuo metu buvo rodomas filmas apie kovą su mafija Italijoje, buvo toks komisaras Katanis. Katanis, taip jį nušovė po to. Tai jo, tai, va, tai mane, kurį taip irgi vadindavo, ir aš lygiai taip pat jį pasakydavau, kad na, ta žmogų tai nušovė. Ką tada atsakydavo? Pasimesdavo. Banditai? Ar... Pašnekovas. Pašnekovai. O pašnekovai dažniau būdavo normalūs žmonės ar dažniau banditai? Normalūs. Nes nu ką ten subaigti. Kitas įdomus momentas prieš rinkimus. Jūs lygino ir jūs lygino ir Saulius Skvernelį ir Louis de Funesą kaip žandarą lygino. Ir toks būdavo kaip vat veidų. Vat, ir sako, vat štai čia, šituose veiduose yra nuoširdumas, paprastumas. Vat matosi, kad štai šitie žmonės, vat jie ką pasakys, tai ar padarys. Ar išmokote gudrauti politikus? Aš išmokau gudrauti dirbdamas, tarnaudamas policijos sistemoje. Tai išbraukim tada tą žmogą iš. Mm. O koks, pavyzdžiui, ką reiškia gudrauti policijos sistemoje? Na, tai yra būti gudresniam, greitesniam, siekiant ištirti nusikaltimą, siekiant priversti nusikaltelį pradėti kalbėti, duoti parodymus. Nes, kaip taisyklė, niekas nenori atsisėsti ilgam už grotų, ypač už sunkius nusikaltimus, susprogdino automobilį, išžagino merginą, moterį, nužudė žmogų. Tai visomis jėgomis priešinasi ir reikia surasti būdus, kaip jį vis tik įtikinti, priversti, įrodyti, kad jis privalo duoti parodymą. Tai yra menas. Tarybai bijo jūsų vat, dėl tokių fintų? Reikėtų tarybos narių klausti. Bet jūs būna taip, kad pasisodinat ir pradeda, kad jis duotų parodymus. Ne. Neprasimušė tos profesinės savybės? Aš esu demokratiškas ir netgi kažkada, kai pradėjau tarnauti policijoje, man vienas žmogus, kuris dirba, žodžiu, dirba su žmonėmis psichologijos srityje, tai jis man sakė, kad sako, jūsų tipažas ne policininko, jūs netinkate šitai profesijai. Na, bet, kaip... O kokiais profesijai tinkat? Na, galbūt daugiau pedagogas, gal na, į tą pusę. Bet kaip parodė mano tarnybos praktika, patirtis, tai na, pasirodo tikau. Merė, kokia buvo juokingiausia? Vat, jeigu dabar pamenat, juokingiausia jūsų tirta byla arba nutikimas arba kažkoks nesusipratimas policijoje? Na... Aš nežinau, ar tai juokingiausia, bet mes... Gal jums juokinga, kažkam mes, labai liūdna buvo, tai... Alytuje gavome na, tokią informaciją, kad, nu, žodžiu, dingo žmogus, dingo vyras, dingo be žinios, išėjo iš namų ir negrįžo. Ir po to gaunam informaciją, kad viename bute buvo girtaujama ir nužudytas koks tai žmogus. Iš pradžių taip kažkaip tai skambėjo kaip iš fantastikos srities, bet vis tiek bet kokią informaciją reikia tikrinti. Mes pradėjome tikrinti ir tiesa, kad jis ten guli suvyniotas į kilimą. Galvojom, nu kaip, taigi kaimynai pajaustų ir visą kitą. Pradėjome tikrinti tą informaciją, atvykome į butą, apžiūrime, kilimo nėra, lavono nėra, bet pastebėjome kraujo žymes. Ir po to tuomet prakalbinome buto savininką. Jis prisipažino, kad iš tiesų būtė buvo nužudytas žmogus ir jį suviniojo į kilimą ir kurį laiką laikė, sprendė, ką toliau su juo daryti. Na ir po to sugalvojo ir naktį, sulaukė nakties, išnešė su tuo kilimu žmogų į lauką ir ten netoliese, tokioje vietoje, kur kažkada buvo ten žydų kapinės ir šiaip sušaudyti žmonės palaidoti. O tuo metu ten buvo mėgiama miestiečių vieta vasarą kaitinti saulėje. Tai mes atvykome jau su to žmogumi. Tiesiog jis rodo, va, čia aš užkasiu, ten kaip tik tai, na, porelė guli, kaitinasi. Mes sakome, pasitraukite, mes čia norime na, pakasinėti tą žemę. Tai aišku, mes pradėjo ten, žodžiu, ant mūsų, mums priekaištauti, kad čia, ką jūs čia trūdot poilsį, panašiai, bet vis tik, nu, sakom, tai nors kelis metrus pasitraukite. Jie paėmė ten, pasitraukė kažkiek, tai atsigulė toliau ten kaitinasi, burbėdami. Nu, mes kasam ir atkasėm tą žmogų, jis buvo nu, užkastas sėdintis, sėdomis, pasirodė pirma galva ir visa kita. Tai, būtumėt matę tų žmonių reakciją.
susivinėjo viską ir... Na, tai čia toks, na... Čia yra... Po policininko prisivinė. Čia... Čia yra juokingiausia istorija, tai? Viena iš. Aš taip įsivaizduoju, kad per vakarėlius turbūt sako, neprašo jų, nu, Vytautai, suskelk baiką. Nes baigsis, va, iškasėm, užkasėm, sėdi lavonas čia, ta, paskandino ten, ta. Taip, gerai, po, gal tuos linksmus klausimus mes čia išmeskim, dabar eikime prie lengvesnių klausimų. Kiek Alytaus politikų norėtumėt pasodinti? Nu, nebūtinai toj vietoj, bet šiaip, ar norėtumėt? Sodina teismas. Čia ne mano kompetencija. Jei, aš suprantu, kad, ar, nu, bet ar norėtumėt? Ar yra, pavyzdžiui, vat sėdat, žiūrit į sodint, pasodinčiau aš, kaip medį tave. Ne, šiaip aš sakyčiau, ne? Kad... aš nepasakyčiau, kad taryboje, Alytaus miesto savivaldybės taryboje, yra kokių tai priešų, kažkokių ten nusikaltelių. Kiekvienas žmogus savaip įsivaizduoja tą tarnystę miestui ir matyt, todėl ir savaip elgiasi. Aišku, norėtųsi, kad tai būtų darnus kolektyvas, ten... kuris susitelkęs dirbtų, spręstų tas problemas, kurios iš tiesų reikalingo spręsti mieste. Bet ir labai kitą kartą tiesiog pykina, siutina, jeigu taip galima pasakyti, kai tiesiog na, darai kažkokį tai priiminėjai sprendimą, ten kažkas tai kaišioje pagalius į ratus ir vietoj to, kad na, padėtų priimkim tą sprendimą, žmonėms bus geriau gyventi ten ar na, nenoriu dabar minėti konkrečių dalykų, bet tas mane kažkaip žeidžia. Tai tarp pilučių suprantu, kad norėtumėt. Gerai, klausimas, kodėl Grigaravičius Alytuje uždraudė meilę? Nes uždraudė kabinti spinas meilės ant tilto, nėra spinų, nėra meilės Alytuje. Meilės yra, santokų nemažai, gimdymų taip pat. Taip kad tas yra, aš tiesiog paprašiau, kad ant naujojo tilto nekabintų spinų, nes pamačiau tiesiog... Tiltas naujas, o kai kuriuose vietose jau metalas korozijuoja, jau korozija, jau dažai numušti tiesiog. Tai dėl to, tilto gaila. Tai o meilė, kaip buvo, taip ir kažkur bus. Kažkur pinigėlius tiltų statytojai ten... Na, nežinau, bet čia faktas. Tai norėtumėte ir tiltų statytojas pasodinti turbūt. Ir todėl mes mastome, galvojame, aišku, jau ilgokas laiko tarpas nuo tos minties, bet norime pastatyti šalia tilto specialias... spinų, tokias kaip ir, na, gražias, dekoratyvinės laikyklės, kur žmonės galėtų ten kabinti spiną. Bet vis kažką jūs norite užrakinti, dar kažką padaryti. Gerai, dabar apie tokią tragišką situaciją, vat vėlgi, kadangi mes čia mūsų juokingiausią istoriją išgirdom. Dabar tragiškiausia istorija. Prieš kelias savaitės alitiškiai ištiko tragediją. Žmogus nuvyko į Kauną nusipirkti žolės, už 400 eurų nusipirko, grįžo, atsidarė, ten spragėsiai dėžutė sukrauti. Tai dabar aš nesuprantu, ar jau Alytuje nebegalima žolės nusipirkti? Kur problema? Galima, sako publika. Problema įstatymuose. Reikia laikytis įstatymų. Tai o kas, už 400 eurų spragėsiu įsigyjai, tai kur čia yra problema? Tikriausias kanos buvo. Mykolas Katkus, aš manau taip, kai nori žolės, gauni spragėsiu, būna labai gerai. Jūsų vienas iš bandymų, vėlgi, išbandyti kitus amplua buvo televizijos laidos vedėjas. Jūs vedėt laidą kriminaliniai tyrimai. Taip. Kaip tas šovė mintis, patiko būt kitoje kamerų pusėje? Buvo įdomu, tai buvo iššūkis pasižiūrėti. Aš su žurnalistais daug dirbęs, bendravęs tarnybos metu, bet buvo įdomu pažiūrėti tą pačią virtuvę. Ir pati idėja man patiko, bet tokia laida turėtų būti vedama valstybinėje televizijoje. Kodėl? Neprivačioje. Todėl, kad iš tiesų jį reikalinga, mes daug sulaudavom skambučių, daug pagalbos suteikdavom policijai, bet čia kirsdavosi privačios televizijos filosofija, nes jiems reikalinga žiūrimumas, reikalingi reitingai, o kitą kartą na, ta laida, laidos siužetai nebūtinai būdavo tokie, kurie na, keltų reitingus. Grįžkim prie Alytaus. Vyko Alytaus forumas ir ten dalyvavęs viešųjų ryšių ekspertas Mykolas Katkus viešai yra pasakęs, aš nesuprantu, kuo nori būti Alytus. Čia jis nepriekaištavo, nieko jis išsakė savo nuomonę, vat, kaip
žvilgsnis iš šono. Atsakysiu. Labai geras klausimas. Iš tikrųjų, man irgi, pavyzdžiui, būtų labai įdomu sužinoti, ko nori būti Alytus. Iš tiesų, tas klausimas labai dažnai buvo gvildenamas ir mes tik atėję į savivaldybę, lygiai taip pat irgi diskutuodavom, tai kas tas Alytus, kuo jis turėtų būti, ar tai kurorto miestas, ar tai pramonės miestas, ar tai verslo miestas. Ir mes vis tik, na, nusprendėme, mes taip galvojame, kad Alytus turėtų būti šeimos miestas, jaukus, saugus miestas, kuriame sudarytos visus sąlygos klestėti verslui. Tai tokia mūsų vizija yra. Bet jeigu tai būkime atviri, nu, tai yra apie nieką. Ne. Nu kaip, nu tai, o pasakykit, kuris miestas nenori būti šeimos miestas, kuriame sudarytos visus sąlygos verslui? Bet mes ne tik, kad norime, bet ir dirbame tą linkmę. Ir darome, kuriame įvairius projektus. Sakykime, vienas iš tokių projektų, tai na, pagalba didelėms gausiams šeimoms. Sugalvojome ir padarėme teisingą sprendimą. Futbolo federacija gerai jaustosi jūsų mieste. Ir išplatinome korteles. Ir šeima, auginanti 3 ir daugiau vaikų, iki 18 metų, turėdama tą kortelę, ji gauna na, pagalbą įvairias nuolaidas. Tiek iš savivaldybės įstaigų, tiek iš verslo įmonių, kažkur apie 47 įmonės, dabar bijau suklysti, atsiliepė į tai ir dalyvauja šitame projekte. Aš jums pateiksiu kelis įvykius Alytuje ir jūs turite juos išgvildenti, kasgi ten nutiko. Atidžiai klausykimės. Pirmą mokslo metų dieną Alytaus gimnazijoje rasta nužudyta mergina. Nu, čia prie jokingesnių toks, kaip sakoma. Policija nustatė 4 įtariamuosius. Direktorius teigia, kad visą dieną buvo kabinete. Matematikos mokytojas teigia, kad taisė trimestrinius darbus. Administratorė aiškino, kad vežiojo po miestą laiškus. O ūkvedys buvo užsiknisęs, nes taisė užsikimšusi pirmo aukšto tualetą. Kas žudikas? Pirmiausia, reikėtų atlikti ekspertizę ir nustatyti mirties priežastį. Taip. Ne, bet vat iš šitų 4 galima nustatyti, kas yra žudikas? Aš jau žinau, kad jau girdžiu. Na, aš dabar nespėčiau. Žudikės... Nepabendravęs, nepakalbėjęs, negalėčiau taip iš karto. Aha, nu, vat, o viskas paprasčiau. Matematikos mokytojas yra žudikas, nes taisė trimestrinius darbus, o kokie gali būti trimestriniai darbai pirmą mokslo metų dieną. Gerai, pabaigai, mėrė. Jūs esat pasakęs, antros kadencijos nebus, nebent mane išprovokuos. Nu, čia toks įdomus pareiškimas. Kas ir kada ir kaip jūs turi išprovokuoti? Šiaip tai aš norėčiau, kad tiek Seime, tiek savivaldybėse būtų, vyktų natūralios rotacijos, kad keistųsi veidai, keistųsi žmonės, kad ateitų nauji žmonės su naujomis idėjomis ir galbūt mano sėkmė šituose rinkimuose, vat buvusiuose, ir yra tame, kad atėjo nauji veidai, nes vieni ir tie patys metų metais išrinkti pagal sąrašus į tarybą, na, įsipyko žmonėms. Tiesiog įgriso pokyčių didelių realių, kaip ir nelabai. Ir galbūt čia, tai todėl at mano viena iš tų priežasčių, aš na, atėjau, parodžiau, įrodžiau, ne aš, at mūsų komanda, kad miestą galima valdyti ir kitaip galima dirbti su bendruomenė, juos įtraukiant į miesto valdymą ir kad žmonės patikėtų, kad dingtų tas pesimizmas, kad žmonės patikėtų, kad mes visi galime tardamiesi, bardamiesi, bet priimdinėti sprendimus reikalingus miestui. Ir toliau, nu, aš nenoriu suaugti su ta mero kėde, tiesiog užleisti vietą kitam, kuris ateis galbūt bus jaunesnis, galbūt bus gudresnis, galbūt jis turi dar daugiau įvairių minčių ir padarys dar geriau, dar daugiau darbų. Tai mano tokia mintis. O dėl to išprovokavimo, tai čia tiesiog, jeigu būtų, na, vėlgi kokie tai skandalai, nedaug dėvė, dar kažkas tokio, kas vėl tiesiog paimtų širdies. O šiaip tai aš turiu savo planus, aš turiu savo gyvenimą ir aš noriu sąžiningai pabaigti šitą kadenciją, padaryti tą, ką aš galiu, ką aš sugebu, ką aš moku ir pasitraukti užleisti vietą kitam. Tikiuosi padoriam merui. Čia toks labai netradicinis požiūris, jūs esate toks netradicinių pažiūrų politikas. O jis ne politikas, aš labai atsiprašau. Bet tai buvo ne politikas, miesto meras Vytautas Grigaravičius. Ačiū, merė, už šį pokalbį. Ačiū labai. Jums laikykitės ten taryboje.
Ir ponas ir ponai dar kartą, Vytautas Grigaravičius. Ačiū.